Viskas prisiekit, tikrai. Tokiu niekad. Paskutinis kartas buvo. Viskas, daugiau niekad. Nuo pirmadienį, kaip žmogus. Gelia man sąnarius baisiai, baisiai. Nieko nepadeda vaistai, vaistai. Argi jau giltinė šaukia, šaukia. Be down for the night, fuck being for life, I'm going high. Labas diena, draugai ir bičiuliai. Labas vakaras. Hebrytė, jūs klausotės radijos laidos ZBFM. Jonas ir Rolandas čia su jumis. Radistai laida nuo 7 valandos vakaro iki 22. Taip, pirmadienis nebūtų pirmadienis, jeigu dėl dviejų dalykų būtų ne pati geriausia diena. Taip. Ir svečias pas mus Zipe, šį kartą žymus choreografas. Šarūnas Kirdeikis. Žymus choristas. Tai prodiuseris, režisierius. Eikit savo, blen. Čia daug titulų. Aš selfie darau dabar. Ir taip, mes buvom naujose patalpose. Kiek ten daug kalidorių. Kaip jis išleisgi buvo, teisingai, jūs buvo šaukėse. Bet mes nešokti buvom, mes dabar, buvom. Dabar jam priklauso pastatas visas. Visas trečias aukštas. Tai sveiki gyvi, laba, čia Šarūnas. Laba, Šarūnai, kaip nuotaika? Iš tikrųjų, tai labai gera, ačiū Dievui, pirmadienis eina į pabaigą. A tu nemėgsti pirmadienį? Būsiu pati mylimiausia diena yra pirmadienis. Kodėl? Todėl tak. Pirmadienis! Nes ir tą antradienį. Nes tokia kaip hipsteriai, kur visiems, jeigu vienas dalykas patinka, tai mums nepatinka. Tai reiškia, jiems nepatinka pirmadienis, tai mums rol pirmadienis yra pati mylimiausia diena. O aš labai stengiuosi pakeisti mąstymą, kad pirmadienis neprivalo būti bloga diena. Bet nu, blemba, sunkiai sekasi dar vis tiek. Aš kažkaip praėjote laiką, kai pirmadienis būna bloga diena, žinai? Dėl to, kad pirmadienis tiesiog nieko nedarau. Tiesiog atsikeliu 12, pusė pirmos. Bet žiūriu, kad visai nieko. Bet darau sekmadienį užtad, žinai, kaip būna. A. Dirbi sekmadienį, bet pirmadienis, kai poilsio diena. O telefonas jo. Irgi off. Dabar jau nebe, nes anksčiau tai būdavo visiškai off, dabar jau nebereikia to daryti. Dabar reikia selfie pasidaryti dar ten kažką. Yes, sir, sir. Tai darai tą, žinai, kur tipo, kaip būna toks bairis, kur tipo, bičas penktadienį išeitinė iš darbą. Fuck it, tipo. Ko išmeta lapus į orą. Ir... O išmeta, o pirmadienį toks grįžta į darbą ir... Ei! Renka. Susiranka jau. Susiranka ir atsisėda į darbą vietą. Ką aš savo galvojau. Darai taip ar ne? Ne, nedarau taip, nes neturiu lapų. Nes aš tu darai esu... tai, kas savo patinka, ko gero. Jo, aš turiu tik tais kojas, kėdus, o lapų turiu nedaug. Viską lapus padaro už mane administratorė, tai labai džiaugiuosi, nors ir esu direktorius jau. Bet, kaip sakoma, yra žmonių, kurie padaro daug darbelių už mane, tai ačiū labai. Susišnekėt, abu direktoriai esat. O, Jonai, tu direktorius? Aš irgi žinau, kas direktorius. Aš atsiprašau, aš Zipa labai retai įsijungiu. Ne, aš žinai, būčiau. Norėtų jisai. Norėtų. Ne, nenorėčiau dar. Vašai jisai. Jo, mes esam su rolu. Vašai nainis. Ne, tipo, va... Čia, ne, šiai negali būti, va čia tai... Va čia tai įmonė. Va čia įmonė. Va čia įmonė. Va čia įmonės direktorius. Gerai, tai visą valandą su Šarūnu Kirdeikim pakalbėsim apie jo reikalus. Šarūnu, turėsim labai sunkia užduotį vieną, aš žinok. Čia gale bus. Matai tą... Jeigu ne apie krepšinį, tai žinokit, bet ką padarysiu. O, tai su rolu kartu. Čia bendrų kalbų yra, tikrai. Labai gerai. Kas tas krepšinis? Čia kur spardyti reikia. Tai apie tą užduotį gal šiek tiek vėliau, kol kas muzika ir mes grįšim su Šarūnu. Labavam. Grįžtam atgal radijos studijos ZBFM metri. Jonas ir Rolandas radistai čia su jumis ir su mumis svečiuose Šarūnas Kirdeikis. Rimtas berniukas. Rimtas reikalas. Labai rimtas. Šarūnai, mes visada pradedam pokalbį tiesiog žmogus pasako, kur gimė ir kur užaugo. Tai gali prisistatyti? Ne visi žino? Tu esi vilnietis? Aš esu grynas vilnietis. Nu, beveik, nes naujoj Vilniuje, man atrodo, užaugau. Pirmosius dviejus, trejus metelius ten prasiskėliu smakrą į sofos kraštą, kad net mėsos iškrito. Tai randa turiu lygi šiol ir po to persikrustėme į Fabijoniškės. Tai linkėjimai Fabijoniškėje. O buvo geras moksleivis ar buvo bandytas? Buvau labai geras moksleivis. Buvau visiškai... Dešimtukininkas? Visiškai, bet tas, kur, žinai, naudojasi savo talentais ir nieko nesistengia. Tai visi žiauriai nemėgo manęs, nes, nu, tipo, nieko nemoku, nueinu per lentos septynį. Nu, gerai, atsisėdau. Tai turi gerą atmintį tikriausiai. Tam tikriem dalykam istorijoje atsiminu vieną datą, 1-4-1-0 Žalgirio mūšis, viskas, daugiau nieko. O, pavyzdžiui, tu kad supratai, kad, pavyzdžiui, šokis tau patinka, kada tu tai pajutai? Mokykloje dar ar vėliau?
Oi, ne, ne, mokykloje tu juokauju čia. O ką mokykloje tu veikdavai? Tu eidavai, pavyzdžiui, irgi į renginius. Jo, blemba, renginius žiauriai mėgdavau, kadangi mano sesė yra vyresnė 5 metais ir jinai yra toje pačioje mokykloje būdavo pati geriausia, tobuliausia, geriausia sakydavo eilėraščius, nu tai spėkit, kas likdavo antroje vietoje. Savo amžiaus kategorijoje. Tavo sesė tai super, bet tu, Šarūnai, nežinau, kas bus iš tavęs. Tai nu, tavo sesutė tai geriau šį rašinėlį parašė. Jo, jo. Ir taip. Ir tu kiek tik nori gali stengtis, tu niekada nebūsi geresnis už ją, nes ne šis buvo tobula. Nu, žinai, ir šiaip faina mano sesė. Buvo taip pakalbėti, kad dabar tai jau, aš ją aplenkiau. Dabar jau, biški. Tai va, turėjai baimių kažkokių... Fobijų. Vat kas keščiausia, aš buvau toks biški tylenis ir nelabai, kažkaip nelabai man sekėsi bendrauti su visais žmonėm, aš tokius turėjau vat, kelis draugus geriausius ir mes kažkaip gerai sutardavom, bet ant scenos aš niekada neturėjau baimės ateiti, ten grot, vaidint, aš viską, ką tik tai galėdavau, viską darydavau. Ta prasme, aš ten išzysdavau mamai, ten sakydavau, nu kam to reikia, kažkokie ten dailė, chorai, belekas. Visko man labai labai reikėjo šitam gyvenime. Tai žiūrėkit, va, kas gavosi. Lankiai daug būrelių. Žiauriai daug būrelių. Nuo ušų iki... Orientacinio, betlona. Ir atsimenu, lėktuvėlius dar gamindavo iš wow. puto plasto ten pjaustydavo. Kur tu čia lankydavai? Mokykla mūsų, žiauriai faina buvo. Labai rimta mokykla. Taip, Stanevkė, yeah. Shout out. Tai baigdamas 12 klasę, žinojau, kad būsi choreografas, šokėjas. Iš tikrųjų, pradėjau, man atrodo, gal jau 11-oje kažką tenais šokti biški rimčiau. Nu taip, kad ten koncertai kažkokie tais. Ai, ne, atsimenu, dirbau kompiniai, naktinės pamainas ten, nes nu, visi ateina naktim. Kompiuteriniai? Jo, jo, kompiuteriniai. Aš darydavau. Jo. Ir 8 litai naktis būdavo. Jėga. Ir ten turi prižiūrėti, žinai, kad ten submariną paduot kam nors. Taip, taip, toliau. Taip, taip. Nu, žodžiu, ir visus tuos savo 600 litų atiduodavau šokiant, žinai, ir eidavau ryte į paskaitas po to jau po 12 klasės, tai kažkaip, supratau, va tada supratau, kad man negaila tų pinigų, net naktim uždirbtų sunkiai prie kompo, Diablo kalant, atiduoti, žinai, šokiant. Lord of Destruction žaidėjai? Jo, jo, Maladies. Taip, Amazonkė būdavo ten, žodžiu. Tai po 12 klasės tu įstoji į šokius? Ne, tikrai ne. Ne, tu nestoji į šokius. Tikrai ne, įvyko feilas labai didelis, nes aš įstojau į VGTU, telekomunikacijų inžinierę, nes aš galvojau, ne, nu, reikia rimtą profesiją, vyras iš tomens iš lėmens turi aprūpinti, žinai, šeimą, ten taip. Visą kitą mamą, tėtį. Tai neįvyko. Nepavyko. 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 Tai tada supratau, kad, žinai, gal nėra blogai iš tikrųjų galvot ir daryt tai, ką tu gal šiek tiek labiau nori. Tai rekomenduoju visiems. Jeigu tik tai abejojat, daugiau nei 5% ir jeigu mama ir tėtis nemuša su bytą, tai tikrai darykit iš tikrųjų labiau, ką norit, nei ką jums liepia. Mhm. Tai va. Ir kiek tu pasimokiai taip ten inžinieriai? Man atrodo, metelius pusantrų. Bet mane labai ištempė visokie kiti reikalai. Ta prasme, kur tik aš benuėdavau, visur manęs klausdavo, ar čia gali biški padėti ten pastatyti kažką, ar ten biški gali čia gal pažiūrėti, ar gerai atrodo. Nuo visokių karaoke renginių ten All Stars bare forum pelasi, žinai, iki... O kaip tu taip įsisukai, kodėl žmonės kreipiasi į tave, kad vat, pasižiūrėt? Ar tu negar ateisi, čia negerai, bus kitaip. Žinok, panašiai ir buvo. Rimtai, nes aš tada atsimenu, dirbau forum palacę, sėdėjau prie kompo ir prižiūrėjau internetinį puslapį. Ir vyko įmonės vakarėlis, žinai kaip būna, nu kur reikia įmonė, taip. Kad parodytų pasirodymą ten kažkokia, ten pagal Paškevičiaus Singarela, žinai, su fakyrais, barmenais. Nu ir aš toks, žinai, tylus, ten jaunuolis sėdėdavus liko prie to kompo ir aš tada nuėjau prie scenos, pasiėmau mikrofą ir tipo, čia jūs eina ta, barmenai, la. Ir tada parėjo toks gandas, kad nusako... Nu, bet tas Šarūnas tai pasirodo, nu, jis biški toks griežtas ir jis, tipo, nu, gali pasakyti normaliai, žinai, žmonėm ir vyresniem, tipo, kaip turi būti viskas, žinai. Ir nuo to laiko kažkaip visiems užsifiksavo, kad, nu, aš kažkaip lyg ir turiu to potencialo ir po to... Režisierius. Jis, toks, jo, paprivazdėjo. Fuk, galėtis balis, tai gerai, tai Šarai, padarysi viską, ne? Tik jie atpėgų sukarpik iš pradžių ir ten aplaudink, ką nors prieš tai jo. Taip ir naudodavosi, žinai, jaunų kailų. Nu jo, tai reiškia, pasimokiai ir nusprendė, kad reikia mesti universitetą, ar ne? Jo, po to, aišku, ten sekė visokios kultūrinės veiklos vadybos, kas šiais laikais šiaip jaunimu matosi žiūri, yra įdomu ir tai yra faina labai. Nes tu pripratini savo smegenis dirbti ir disciplinos, kaip sakoma, įgauni šiek tiek. Bet po to galų gale pasirodė tokia įdomi specialybė kaip miuziklo atlikėjas ir galėjo būti arba dainininkas, arba šokėjas. Nu, galau, čia jau kur čia? Kas,
Žinok, Vilniaus kolegija. Okay. Čia buvo čia pirmą kartą. Telšiuose. Telšių profkė tokia buvo, tai galvojau. Tai Vilniuje, ne? Ir... Jo, ir tada nuvariau ir žiūri, žiauri faina hebra buvo, nes tais laikais dar ir Vaidas Baumila buvo, ir Meškovskis, Davidas šokėjas. Ir, nu žodžiu, visi tokie įdomus žmonės ir galvojau, blemba, vat aš čia turiu būt. Ir kažkaip visai nebuvo. Tik būna, žinai, su aktoriais, ta karta buvo taip, gera. Ta karta, jo. Tai dabar čia jūsų tokia karta išlindusi. jo, čia prasideda tos istorijos. Jo. Ne, nu tai vieniem pasisekė labiau, žinai, kitiem mažiau, bet tai... Tada va... kursą rinko, aš atsimenu. Jo, tos istorijos. Gerai, trumpa pertrauka, smagu paklausinėti ir sužino daugiau. Čia Šarūnas Kirdeikis, už vienos dainos grįšiu. Nesitikėjai. Pagavot, be, kaip sako, nepasiruošusi. Gerai, kad nesu šito arbatas. Arbatas burnoja. Šarūnas Kirdeikis pas mus svečiuose, rubrika Pagauk svečią. Pirmadienio vakarą. Pagauk svečią, prigauk svečią. Prigauk svečią. Ir mes turim gandonešį. Gandonešis baisus dalykas, iš tikrųjų, todėl, kad visi gandai yra iš Delfi komentatorių rankų. Va, jau kirtot normaliai. Jo, patikimiausi. Ir agresyviausi. Taip. Ir jie viską žino. Jie viską žino. Jie žino viską, net žino, kas tas Kirdeikis. Ta prasme, yra dvi tiesos, tai yra dievas ir komentatoriai. Taip. Supratau. Delfi. Delfi komentatoriai. Aha. Tai... Tiesa, ar mita, nu, skaitysiu. Jog gegužė, vos grįžęs iš Eurovizijos, pradėdė savo debiutinio albumo įrašus. To imtis nusprendė, nes tiki likimu. Vis dėlto jau kitą mėnesį tapsti daugiausiai kartu ant Eurovizijos scenos lipusių lietuvių. Ta prasme, viena dalis buvo, kad net nustebau, iš kur jis žino. Nu, įrašų studiją, sakė, turi? Jo. Ir jis renginėjai. Eikit savo, bet iš kur jie žino, žimtai. Ne, gal, iš tikrųjų, iš dalies, ta Eurovizija, tai tokia kaip rakštis man vienoje vietoje, nes aš toks kaip tas, kur ne vtiemo, ta prasme, kas čia tas, kur stovi ant scenos, ką jis čia daro? Vis laiką esu ten ne į temą. Ir inkultas, dabar su Vilija, ne į temą, jo, visiškai. O kas liečia, negalima sakyti, kas liečia, bet tik pasradysus galima. Dėl albumo, žinokit, turiu tokį naują ryštą. O dieve, kas čia mane liečia. Kas čia mane liečia. Turiu naują ryštą, žinokit, pradėti biškelį, pabandyti pasimokinti, kurti muziką, nes visai turiu minčių galvoju, o kogi ne. Kol dar ne 30. Producer. Tai reiškia, tiesa čia daugiau yra. Iš dalies, taip. Iš dalies. Taip. Tiesa ir mitas, jog po paskutinės savo kelionės į Pietryčių Aziją miegi tik hamakose. Ne, tiesa. Jeigu savo lovytėj, dviguliai, viskas cool. Gerai, tiesa ar mitas, jog vlogerio karjeros ėmėsi įkvėptas Raulio Mamadli, kurio vaizdo siužetai apie save Facebook'e sulaukė labai didelio populiarumo. Rimtai sulaukė populiarumo Raulis. O jūs pas mane draugos yra, jo, mano. Aš irgi pas mane draugos, mačiau. Deja, ne. Deja, mes su Santa, su kolega, faina labai tokia blondinė mergaitė, sukūrėm Santašo vlogą ir ten tiesiog išsidirbinėjom, nes dirbom vienam projekte ir nenorim pamesti įgūdžių kalbėti. Jūs atradot vienas kitą, mes visiškai atradom, išradom ir vis dar atrandom vienas kitą ir esam labai patenkinti, nors turim vos ten per 500 viewsų per vieną video, bet nu, kai sako. Pradžia. Gera pradžia. Gera pradžia. Tiesa, mitas, jog namie laikai net 5 čiau visi lėšunius, kuriuos mitas. Ir myrė. Mitas. Neturi jokio gyvūno? Ne vieno, nenoriu net galvoti be gyvūnus. Galiu maksimum laikyti pelę už 17 litų iš kikos. Kodėl už 17? Nes aš mačiau labai jokingą pelę, 17 litų. Plius PVM'as. Plius sumokišis. Tiesa ar mitas, jog turi itin daug problemų, keliančią profesinę ligą ir laisvalaikį, šokdamas klubuose, pats to nejausdamas, dažnai atsiduri ant šokėjus skirtų pakilų. Nu, tai buvo ant scenikių lipi. Jo. Įstumi gaugau ant šokės. Ant baro. Yra tame tiesos. Yra. Yra tiesa. Duokit, aš jums parodysiu, kaip reikia. Ką traukis šavalą. Oi. Yra taip buvo. Iš dalies tiesa yra. Ypač į Bizoj nutiko toks vieną kartą įvykis jo, nes galvo, nieks mes nepažįsta. Ką aš negaliu atsistot va čia ir pavaryt dabar normaliai. Ir ką jūs galvojat, pavariau. Ir taip, pakeliu po 5 minučių galvą, žiūriu telefoną, filmuojam. Pakeliu, ne, taip, nuleidžiu akis, žiūriu visi mano drabužiai ant žemės. Kas vyko? What? Gerai, tai gandai visi atsakyti. Valio. Fuh, aš darom trumpą pertrauką, dabar prieisim prie klausytojų klausimų.
grįžtam į tiesiog neterį. Radistai čia ir pas mūsų svečiuose Šarūnas Kirdeikis, choreografas. Taip, dabar jau turintis didžiulę šokių studiją. Kiek metų jau turi savo patalpas, kur gali šokti? Dabar jau berods, jie taip, treti metai, labai džiaugiamės, sutampa su mano gimtadieniu, mūsų atsidarymas vis laiką būna 2-3 šventė. Tai mes, kur esame Žirmūnuose, Žirmūnai, linkėjimai jums, tai atvarykit, jeigu norit šokti. Jeigu kaip vadinasi tavo akademija? Showmakers akademija. Super, o kurioje vietoje jinai yra? Ten tarp policijos ir Žirmūnų verslo centro. Jo, tai saugumėlis, kaip sakant. Visiškai, ir didelė aikštelė, žinokit, džiauri patogu, labai geras kolektyvas. Ir, jo, jeigu bijot šokti. A brangu pas tave? Biškelį brangu, bet, nu, kaip sakoma, jeigu nori gauti gerą produktą, nu, tai, žinai, nėgi gaila tu lietu. O pas šalčiutė brangu, ar pas tave brangiau? Tiesą sakant, šalčiutė pamačiau pirmą kartą gyvai praeitą šį šeštadienį, bet praėjusi. Tai, kai darė? Šokančią dabar se? Ne, mes kartu padėklus nešiojom. Tai, a, jūs čia dalyvavo toj akcijoje. Akcijoje. Padavėjai. Mažyti kokio, Jėzus Marija, man iki spenelių. Okei. Tai ko čia Rolandas taip žiūri mane? Taip, jau galvoju, tu kaip įdomi matuoji. Aš sakyčiau, kad į pažasties. Ki spenelių. Monika, labai faina, labai linkėjimai to. Taip, tai apie mes klausimą, ar kainos skiriasi. Tai turbūt skiriasi, bet aš norėjau paklausti. Koks jausmas yra turėti savo šokių studiją? Tu dabar esi kaip direktorius ar dar kaip ir šokėjas? Aš esu kaip Krišna, Višnus, viskas. Tu ateini, visi krenta po kojom. Jo, ir su 9 rankom aš visus gaudau, kad visi nesusidaužtų. Tu turi dar pamokų, ta prasme, mokai. Taip. Ir galima pasimokyti. Jo, 2 kartus per savaitę aš turiu ir paauglių grupę linkėjimai jiems, ir vyresnių pradančiųjų, ir vyresnių jau pažengusių, kur kojas kilnojam aukščiau. Tai šokti dar stengiuosi, kol dar nesuėjo daug metų ir kol kojas krūta. Bet pirmadienis, dėl ko prastoka diena, nes aš, nu, turiu ateiti ir vaidinti direktorių, žinai, čia marškinukus užsisek, čia kėdų jau gal nelabai, žinai, ir rimtą veidą nustatyti. Damn. Tai va, tai toks biški ten šokinėjau ir stengiuos neišprotėti nuo to. Šiaip smagu. Klausė Zita, kuom vaikystėje dar svajojai būti ir dėl ko būtent šokėjo specialybė? Dėl ko mes išsiaiškinom jau, ne? Jau, labai geras klausimas. Iš tikrųjų, vaikystėje planavau dar būti privačiu sekliu, nes žiūriu, patiko man ilgi ploščiai kažkodėl. Skotland Yardas. Jo, ir dar norėjau būti dresuotoju, tiesą sakant. Kažkodėl, nežinau. Šiaip apskritai gyvūnų ar dramblių, pavyzdžiui. Žinok, vat norėjau, vat liūtai arba drambliai buvo mano tie, kad gal kaip jie tai padaro, kad liūtas ten išsižioja, ten įkša galą. Drambliai tai su riešutėliu, kiek žinau. Bet esu matęs, kur liūtai užpolė žmonės pasirodymo metu. Esi matęs? Ne, aš mačiau, kaip krokodilui kišo ranką ir taip pliokšt uždarė. Aš mačiau galvą. Ir sukos ir nurovė ranką. O, jo, yra YouTube video, žiūri fainas. O kai tikrai suvalgė, kas ten liūtai? Įsivaizduok, treniruoja, žinai, tengi viskas uždara, žmonės sėdi, žiūri, žinai, ir jis ten pradėjo kažkokį vieną pulti ir jis, žinai, pradėjo pulti ant dresuotojo. Dresuotas nepasimetęs, matyt, ne pirmą kartą, vis tiek reikia parodyti savo valdžią, pasiėmė ten kažkokį pagalį ir davai ten tą šert, žinai, jisai užpuolė ir pradreskė. Pradėn su vandeniu atitraukė, žinai, bet pajuto kraują, kiti liūtai pradėjo pult. Man atrodo, aš iki galo net nedažiūrėjau to video, nes išsigandau, nes ten pradėjo... Jiem ten valgyti duodai. O kur pažiūrėt, kad ta adresuotojo normaliai, ta prasme, pėdė, tai faktas. Poro kilogramų ir numetė, va, bičios. Tu pačiu. Kaip jūs numetėte poro kilogramų? Netikau rankos. Easy. 4 kilogramų dar. Gerai, Gabrielė klausia, kaip manai, kodėl tu šiandieną esi tas, kas esi? O, čia tai... Čia 3 gyvenimo aspektai galėtų būti tau. Deep. Gabrielė, linkėjimai tau, o blema, čia net privertė mane susimastyti. Filosofinis klausimas. Nu, kaip būna, pavyzdžiui, kelionė į Indiją privertė mane suprasti, kad aš labai myliu mėsą. Ir nekenčiu bomžų. Jo. Gal tikriausiai pagrindinė taisyklė, niekada nesakiau ar stengiausi nesakyti žodžio. Ne. Ne. Čia pavojinga situacija. Šarai, varom pas mane. Gerai. Gal yra kitų variantų. Kas nors, prašau. Šarai, duok mum mėnesį savo patalpas. Toks, yes. Nu kaip čia suprantat? Biški turi pas mamą. Nu bet supratom, ką tu turėjau vėdį, kad visur dalyvavo. Arba tas šarduk patalpas mėnesį. Pip, pip, pip. Ryšys kažkaip strigė.
Tai va, tai pagrindinė taisyklė, o visa kita tai neužsiimti kažkam nesąmonėm, o labai koncentruotis į tai, ką tu nori iš tikrųjų daryti ir, nu, kartais ten nenueit kažkur, nepasitūsinti ten dar kažką. Tiesiog darykit tai, ką darot ir užsidėkit dar kliakinius ir varykit ir bus gerai. Eta klasninka, gerai. O aš atsimenu, aš pas tave irgi esu dalyvavęs ir šokęs. O taip, Jonai, šimtą kartų. Tu kažkada pasakai, kad tu buvai išvažiavęs kažkur tobulintis, ar aš klystu? Tai ne, nu, daug kartų buvo, kartą, ne? Taip, daugybė. Jo. Bet tu dar ir baletą esi lankęs, ar aš klystu? Daug kartų, keturis. Kokius? Aš tik būna. Blemba, labai paskaitos anksti buvo, nuo septynių ryto, tai labai tengėdavau keletas. Bet kokiu, aš noriu paklausti, kokių šokių žanrų tu esi praėjęs įvairiausių, kur atradai išgrįninai tai, kas tu esi dabar? Labai, labai džiugu. Aš kad pradėjau džiazą šokti. Džiazas tai tas, kur ten bėgi, fuk, špagatas, fuk, nusiverti. O kas yra sukinys? Contemporary dance. Šio laikinis šokis, kur jis yra pakankamai laisvas, daug draugauja su žeme ir šoki basas. Ir realiai contemporary šokėjų kojos yra tokios... Tai va, kuo daugiau, tuo geriau, ko niekada nebandžiau, tai stepas, man jis atrodo žiauriai sudėtingas. Tap dancing? Taip, tap dancing, kur su batukais, pinguiniukai šoko. Tie metaliukai yra, ne? Taip, taip, man atrodo. Dzindziliukai. Kosmosas visiškai atrodo, siaubas kaip sudėtinga. Tai va, dar, nu, kai sako, negali būti tobulas. O pramoginius, sportinius? Va, dar vienas mano... Nežinau, šitoj paskaitose reikėjo, atlankiau, lakės užsidėjau, įsispraudžiau į apteškęs. Jo, tai vat basicus moku, bet jeigu reiktų pastatyti vestuvių šokį, tai nu sorry. Tai tavo turiu kolegų. Stipriausia dabar tavo pusė, kaip tu galvoji? Manau, kad džiazas, džiazinis funkas, tai yra toks miksas tarp gatvės šokio ir džiazo. Nu, vat, tai vat. Ir new taškom. Wave funk jazz. New wave funk fusion afro flavor. Jo. Kas tai dabar šustriausias šokėjas šito stiliaus? Aš. Pats sugalvojau, pats šustriausias. Sam bilietai pradaju. Tai, okay. Jėga. Gerai. Tai, mes turim dar klausimą, iš tikrųjų, klausia Valerijus. Kokia mylimiausia tavo daina? Valerija klausia. Valerijus ar Valerija? Valerija. Linkėjimai tau. Iš tikrųjų, žinokit, vakarą paklausiau OK Go, grupė tokia yra, ir žiūrėjai patiko gabalas Skyscrapers, berods. Nu, žiūrėjai geras gabalas dabar, ir klipas žiūrėjai geras, kur ant spalvotos sienos šoka tokios pačios spalvos pora tango ir keičiasi spalvos. Nu, taip gerai, ir daina žiūrėjai gerai. Dar paskutinį klausimą tau užduosiu. Gal turi kažkokį tai projektą, kuris tau likęs yra įsimintiniausias arba davė daugiausiai? O čia man minus 10 balų tikriausiai bus už tai, ką pasakysiu, bet būsiu sąžiningas, labiausiai gyvenime įstrigo ir įsiminė ir daugiausiai davė kelias iš žvaigždės projektas, tai paaiškinsiu dėl ko, nes tu įpranti gyvent tarp kamerų, tarp žmonių, nuolatiniam dėmesį, kur net nebūdamas ten, nei koks ten niekas būdamas ten, tu sulauki fanų, ten visokių autografų, žinai, tu labai greit perini tą mokyklą, kurią šiais laikais labai užtrunka žmonės pereiti, pasikelti, nukristi ten ir taip toliau. Tikrai žinau, kad aš vis dar prisimenu ir vadavar plaukai vas pakyla ant rankų. Tai tu statėjai jam šokius, ar ne? Jo, aš ten buvau penktais. Ir juos mokinau ir atsimenu ten... Yra grafas jo. Choreografas. Tai dabar būdavo smagu dalykų. Gerai, padarom vienos dienos pertrauką, tu ruoškis sportinį užduočiai. Oh shit. Čia gerai. Bus jazz. Fusion Afro. Mieliausia dalis dabar mums ir sunkiausia svečiams. Tai uždėjom, kad tik Šarūno Girdeikiui nerealiuosius aš akinius, todėl kad labai madinga. Bežiūrėk, čia dėl saugumo sumetimais, kad nesudraskytų tau akių ir veido. Čia taip bus blogai. Taip bus blogai. Draugai ir bičiuliai, ištempkite savo ausis ir klausykite. Žymėkite laiką ir stebėkite, per kiek Šarūnas Girdeikis pripūs balioną ir padarys taip, kad jisai susprogtų. Statymai. Kokioje po lentelės pozicija Šarūnas atsiras ir kurią vietą užims? Priminsim tau, Šarūnai, kad pirmoje vietoje kol kas vis dar yra. Justinas Jankevičius 8,7 sekundės ir paskutiniai vietoje 2 minutės su 17 sekundžių komikas Ambrazevičius. Komikas prieš komiką. Bet matai, abu komui. Galas ir šikna. Pirma ir šikna. Geras, taip. Čia kaip organizmas, iš tikrųjų.
Gerai, aš tokį buvau labai gerą tokį bairiuką sugalvojau, žinai, atsidarinėjo tokia viena parduotuvė. Gedimino 9, ką aš negaliu sakyti, galiu. Ir Gedimino 9 yra tokia, žinai, vat, įsivaizduoju, Gedimino visos gatvės ilgos dalyje. Ir aš taip pasižiūrėjau, jeigu paguldyti, tarkim, Gedimino 9 būtų žmogus, ar ne, tai gautasi vat, miesto centro širdis, žinai. Pažiūrėjus į viršų aukščiau, katedra būtų galva, ar ne? Ir pasižiūrėjus žemai, Seimas būtų šikna. Supranti, galvo taip, taip viskas sutampa. Taip, viskas sutampa. Nu, bet ką jau čia apie tai? Nu, bet ką jau čia. Netęskime asociacijų žaidimo. Ar jaudinės? Aš jau atlikau jo kvėpavimo pratimus. Kągi, aš įsijungęs esu stopuočia. Sakysi 1, 2, 3 ar sakysi 3, 4? 1, 2, 3 ir kaip tu ready? 1, 2, 3. Go! Šarūnas Gardėgis pradėjo pūsti savo gražų į balioną, geltoną balioną. Kol kas sekasi labai gerai. Šarai spėjus bus didelis, tai tu nedvejodamas, aš tik veidą patrauksiu. Mes visada veidą patraukiam, saugiu atstumu. Oba! O! Nice. Da, kad to nesitikėjo niekas. Visi, visi skurliukai iš tikrųjų iškrito ant manęs. Bet vienas... Veškiai ir sėlyčiai užtupojo. Žinok, Šarūnas Gardėgi, tu pretenduoji, manau, net į... į to penketuką. Faktas. Taip. Bet ar tu geresnis už Meilutytę, sužinosime kitą pirmadienį. Tavo laikas yra 13,95. Meilutytės yra 13,06. Sidabas. Bet esi po Meilutytės. Taip, po Meilutytės būti, tai yra viskas yra gerai. Tai tu esi viskas yra gerai. Blogas bairis. Meilutytė virš tavęs, viskas gerai. Tu esi šeštas. Jinai visą laiką aukščiau. Šarūnai, tu esi šeštas. Oi, labai gerai, mėgstu būti šeštas, labai... Nu, kaip pavariau, ką? Taip, labai gerai, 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 gerai. Linkėjimai, palinkėjimai draugams, tavo kolektyvui galbūt, ar visai jaunimui. Pažadėjau Aistį Kirevičiūtį, mūsų vadybininkė Gabrielius Vagelio per atlinkėjimus šokėjams vyresniosiams, su kuriuo mes ruošimės konkursui ir tampikič pagatus ir visiems šummeikeriams. Gal jom padėt tą tiesą? Vat jo, Rolandas ateis padėt, jeigu nesiseks. Dedėliotojas. Žinai, kaip būna. Jo, tai ir ačiū labai, kad pasikvietėt ir žiauri smagu pasiščia. Mums taip pat buvo labai smagu. Ačiū tau, Šarūnai. Linkėjimai šummeikers ir tikiuosi pasimatysim dar. Yes.